Nuo pavasario Klaipėdos Vyturio gimnazijos valgykloje taikomas švediško stalo principas, kuomet mokiniai patys gali rinktis valgiaraščiuose nurodytus patiekalus bei jų kiekius. Pasiteisinusi naujovė bus diegiama ir šiemet. Čia jie yra karštas maistas ir čia yra karštas maistas. Jiems kartais valgyklos vedėja arba kita darbuotojai padeda, jeigu tai yra mažiukai, ypač pradinukai. Pirmiausia, ką mes padarėm, tai apklausą tėvelių. Dauguma sutiko, tai pritarimą sulaukė mokyklos tarybos ir sutarė su valgykla, kad bandome. Pradėjome, aišku, nuo klasių grupių. Vėliausiai prisijungė, tai yra pirmų klasių mokiniai, nes jiems yra dengiami stalai. Bet labai sėkmingai. Direktorė sako, kad toks maitinimo principas padeda sumažinti ir išmetamo maisto kiekį. Ką pastebėjom, įsideda tai, ką mėgsta. Eina kartuoti tikrai tie, kurie, sakykim, tikrai nori valgyti ir lėkštės jau tuščios atkeliauja. Tai yra, mes mažiau išmetam to maisto. Klaipėdos ugdymo įstaigose švediško stalo maitinimas pradėtas diegti dar pernai. Tokį maitinimą išbandė 5 progimnazijos. Pasiteisinus naujoviai, šiemet vaikai taip pat maitinsis dar 4 uostamiesčio mokyklose. Džiaugiamės turėtais rezultatais, pradėjo viena pilotinė pirmoji mokykla, išsibandė, tiek ir tiekėjai patys pamatavo, per kiek patys pradinukai spėja apeiti, kad visi suspėtų pavalgyti. Labiausiai, kas džiugina, kad vaikai turi įvairovę ir pasirinkimą. Švediško stalo projektą dar 2018 metais inicijavo Sveikatos apsaugos bei Švietimo ir mokslo ministerija. Naujovę pirmieji išbandė Kauno rajono mokiniai, tačiau prasidėjus pandemijai tokio maitinimo teko atsisakyti. Tačiau šiai atslūgus dalyje šalies mokyklų vėl buvo pradėtas diegti švediško stalo maitinimas. Prasidedant mokslo metams, gydytoja alergologė Indrė Plėkštytė Būtienė primena apie tinkamos mitybos svarbą išleidžiant vaikus į mokyklas. Subalansuota mityba itin svarbi vaiko protiniai veiklai, augimui ir vystymuisi. Dėl prastos mitybos vaikas gali prasčiau įsisavinti žinias. Jeigu nesubalansuota mytyba, tai vaikas arba jausis labai apsnūdęs, blogos nuotaikos, nes jam trūks tiesiog energijos, arba jeigu per daug prisivalgės, jis vėlgi negalės susikaupti, nes visas vos ne kraujas bus susikaupę žarnyne ir bandys suvirškinti. Jeigu prastas maistas, vaikas jausis intoksikuotas, jeigu yra kažkoks refliuksas, jisai krenkš ir trukdys ir kitiem vaikams susikaupti, taip kad tikrai mytyba yra be galo svarbi. Tėvai dėmesį turėtų atkreipti ir į mokyklose nevalgančius vaikus, besitęsiantis alkio jausmas kelia stresą organizmui. Jeigu vaikas yra įpratęs reguliariai valgyti ir staiga mes jam nieko neduodam, organizmas pradės jausti stresą, kas atsitiko, kodėl aš negaunu valgyti. Tai pradės leisti visokius signalus, kad gautų vaikas energijos. Gydytoja rekomenduoja iš anksto pasirūpinti užkandžių dėžutėmis. Jose vaikas turėtų rasti greitai negendančių, mažai cukrų turinčių sveikų užkandžių. Pagrindinė taisyklė tai yra, neturi būti saldainių, neturi būti lengvai įsisavinimų angliavandenių, nes tikrai matosi įdeda ir čipsų kažkokių, įdeda ir čiulpinukų arba šokoladukų, ne, to neturėtų būti. Reikėtų, galų galia, jeigu nori sausainių, tai turėtų būti avižinis, turėtų būti, be cukraus ir tie angliavandeniai netaip greitai įsisavinami. Daržovės, tikrai morkas, dauguma vaikų mėgsta. Ruošiant užkandžių dėžutę, specialistai tėvams patarė nepamiršti žaismingumo. Supjaustyti ar pagaliukais, ar kažkas žvaigždutės pjausto, įtraukti vaikus į patį procesą, juos kviesti, galbūt iš vakaro netgi ruoštis, ar ne, susipjaustyti tą patį daržovę kokią, ar tą patį kokį sumuštinuką susitepti. Vaikams rekomenduojame iki 6 valgymų per dieną, kuriuos sudaro 3 pagrindiniai valgymai ir 3 užkandžiai. Valgyti moksleiviai turėtų nerečiau nei kas 3,5 valandos. Reporterė Elvira Sakalauskaitė Lukevičienė, Klaipėda.